Sinoptikai praneša, kad artimiausią naktį Lietuvoje bus debesuota. Daug kur lis, šiaurės ir rytų Lietuvoje smarkiai, vietomis galima perkūnija, pūs stiprokas vėjas. Oro temperatūra svyruos nuo 6 iki 11 laipsnių šilumos. Sekmadienį bus debesuota su pragiedruliais, daug kur nušniokš trumpi lietūs, vietomis su perkūnija. Vėjas pietvakarių vakarų 8-13, kai kur gūsiai iki 15-17 metrų per sekundę. Oras sušils iki 12-17 laipsnių. Pirmadienį debesis sklaidysis, nušvis saulė, oras sušils iki 15-20 laipsnių. Kita savaitė orai bus permainingi. Antradienį ir trečiadienį prapliups lietus, ketvirtadienį giedrisis, penktadienį vėl lis. Naktimis termometrai rodys 7-12, dienomis 15-20 laipsnių šilumos.